ekspromtu laikiau egzaminus, truputį pavažinėjęs iš vakaro su bičiuliu automobiliu ir viskas. Taip, kad su instruktoriumi važiavau pirmą kartą. 84 metų Edmundai tai pirma kelionė ne tik su vairavimo instruktoriumi, bet ir su nauju automobiliu. Vairuoja 44 metus. Beveik visą tą laiką važinėjo Žiguliu. Stabdis jautrus, gazas jautrus, daug stipriai spaus nereikia, ne kaip pas Žigulį jūsų pirmą tenais. Vyras važinėja retai, tik vasarą. Orą praleisime. Reikėtų. Taigi. Kaip ir praleisti. Jis labai jau didelė. Kai reikia, Edmundas vairuoja dukrai priklausantį automobilį, tačiau dažniau renkasi viešąjį transportą. Sako, kai senjorams taikomos tokios nuolaidos, su savo automobiliu važinėti neverta. Tai dabar apsisukama? Ne, į kairę. Ai, šį čia. Pavaros nėra, jūs išjungiate neutralę. Čia kažkaip susimėčiau visiškai. Nors mažų nesklandumų išvengti nepavyko, Edmundas kelionį įveikė sėkmingai. Tiesa, pats labai nesidžiaugia. Gėda, kad blogai važiavau. Kadangi nesavo automobiliu. Vat, naujas moderniškas automobilis buvo gana sudėtinga vairuoti. Tai truputį gėda, turiu pasakyti. Dėl ko labiausiai? Nu, matėte, tengi paspaudžiau, pasirodo, vietoj sankabos stabdį, vat, labai arti pedalai, vat, taip kad, nu, iš tikrųjų, nesublizgėjau. Kartu su Edmundu važinėjome pusvalandį. Edmundai, ar dar kur nors nuvežtumėt mus, ar šiandien jau gana to vairavimo? Nors ir į Varšuvą dabar galėčiau nuvežti. Persikelkime į vairavimo klasę. Čia norinčių atgaivinti vairavimo žinias dar daugiau. Seniorai pripažįsta, kad ne visada taisyklių paiso. Nesenai viršėjau greitį, tai prisiminiau suolą, stalą, kad reik pasimokyti ir atlėkiau, pamačiusi, kad kursai. Norisi truputį greičio, nu ir padidinau. Po vyro mirties 4 metus nevairavau ir manau, kad man trūksta žinių. Valandą paskaitą senjorams skaitęs dėstytojas Atviras. Seniorai tikrai turi kur pasitempti. Nors yra atsargesni vairuotojai, sukelia daug problemų eisme. Jie važiuoja atsargiau, bet tas jau atsargumas ir stabdo visą eismą. O tai ir pačiam tenka. Važiuoja tempės, jau visi sako, o pensininkas važiuoja, ne? Arba į sodą važiuoja. Kaip sako, pavasarinės tos kalnutės, kaip jos vadina, išlenda pavasarį. Kaip šiandien viena moteris bijo važiuoti, ko ten bijo, taigi važiuoja. Kaip mano Sidūnas sakė, norint išmokti plaukti, reikia plaukti. Policijos pareigūnai sako, kad senjorų sukeliamos avarijos dažnai nebūna skaudžios, atsiperkama sudaužytais automobiliais. Deja, senjorai yra ta eismo dalyvių kategorija, kurie dažniausiai žūsta ar būna sunkiai sužalojami eismo įvykių metu ir galbūt todėl, kad jau dėl amžiaus jų sveikata nėra tokia stipri. Policijos pareigūnai senjorams patiems vairuoti rekomenduoja tol, kol šiems tai daryti leidžia medikai. Jie nesiskundžia rega, klausa, reakcija. Tokia akcija, kuomet siūlta atnaujinti vairavimo įgūdžius vieną dienę. Susisiekimo ministerija sako, kad jei reikės, ją surengs dar kartą. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.